Bernardas Brazdžionis. Eilėraštis Nidoje. Įsimylėsiu aš jūrą mėlyną, jūrą kaip jauną merginą. Kasomis samanų žalių garankštėmis, akimis juodo įmalino. Gintaro gelsvas gabalėlis aš visą naktį būsiu. Ir balto mėnesio atsispindėjime viliosiu vieną pušį. Viena pušis, viena sesuo iš šimto, palenksi jūrą mėlyną viršūnę. Ir vandenys visi, iš pakrašių visų krante sugulę, sulos didžiausią šunį.